And I invite you all to come and celebrate Modics. Thank you. Aš tik tai labai prieš kviesdama į viršų noriu paprašyti Kristinos pristatyti ne visus pristatyti parodos organizatorius, praleidai kai ką iš susijaudinimo ir manau, kad dabar yra gera proga priminti, nors ir nematau dar atvykusių, ir pasakyti, kas laukia, kokie performeriai laukia mūsų viršuje. Taip, iš tikrųjų nepristačiau Arvydo Lebeliūno, aš tikiuosi, jisai tikrai čia spėjo ateiti, nes iš tikrųjų tai buvo didžiausias pagalbininkas. Skaidra Jančaitė yra viršuje, laukia mūsų, Simono Arinska taip pat laukia mūsų. Ir ką mes ten pamatysim? Ten pamatysim performansą, kaip jos... Jau matom truputį. Jau biškį matom. Tai šita paroda skatina kūrybiškumą. Kaip kiekvienas priims šitą parodą, kaip priims eksponatus, ką išjaus, tai vat ten merginos jų, 8 turbūt, parodys, kaip jo suprato šitą parodą per judesį, plastiką ir, na žodžiu, tai vienas iš būdų, kaip suprasti šitą parodą. Tai jau mus kviečia.